Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Svarbus kiekvienas. Laidą Svarbus kiekvienas pristato Seimo kontrolierių įstaiga Jungtinėse tautose akredituota kaip nacionalinė žmogaus teisių institucija. Sveiki, žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Šiandien minima tarptautinė diena prieš homofobiją ir transfobiją. Jie siekiam atkreipti dėmesį į sunkumus, su kuriais susiduria homoseksualų žmonės tiek asmeniniame gyvenime, tiek darbe. Ar Lietuvoje daugėja tolerancijos? Šiandien to klausiu savo pašnekovų, o laidoje dalyvauja lygių galimybių kontrolierė Birutė Sabatauskaitė. Sveiki. Sveiki. Taip pat Lietuvos gėjų lygos vadovas Vladimiras Simonko. Sveiki. Sveiki. Ir Seimo kontrolierių įstaigos žmogaus teisų biuro vadovas Vytautas Valentinavičius. Sveiki. Labą dieną. Pane Sabatauskaitė, pradėsiu nuo jūsų. Žinau, kad esate dirbusi su pačiomis įvairiausiomis bendruomenėmis, na, kalbant apie LGBT žmonės. Kaip dažnai jie susiduria su diskriminacija Lietuvoje? Dėl ko dažniausiai yra diskriminuojami? Tai turbūt visų pirma svarbu pastebėti, ką yra ir pagrindinių teisų agentūra ištyrusi dar 2019 metais, kad LGBT asmenys tai ganėtinai dažnai susiduria su diskriminacija. Tai reikia pastebėti, kad vos 8% atvejų, tai reiškia mažiau negu vienas iš 10 žmonių kreipiasi, kaip pat yra ta diskriminacija. Ir čia galima pastebėti daugybę priežasčių, kad žmonės nebūtinai jaučiasi saugus kreiptis, nes tada gali būti atliekamas tyrimas, potencialiai kas kitas tada sužinos apie asmenų seksualinę orientaciją. O visgi reikia pasakyti, kad 7 iš 10 asmenų vengia atsiskleisti ir nenori, kad kiti asmenys būtinai sužinotų, nenori net viešumoj laikytis savo mylimai arba mylimajam už rankų, tai parodo iš esmės, kad situacija nėra labai gera, nepaisant to, kad ES mastu atliktame tyrime Lietuvoje asmenys sakė, kad jinai buvo pagerėjusi. Nežinau, ką žmonės pasakytų dabar, po pastarųjų mėnesių tikrai nemažos neapykantos bangos, nes atrodo iš to, ką žmonės sako ir kaip skambina konsultuotis, kad jaučiasi ganėtinai nesaugiai šiuo metu ir baiminasi tiek dėl gyvybės, tiek baiminasi patirti smurtą. Tai akivaizdu, kad smurto atveju nepatenka lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos kompetencija ir dėja tų kreipimus yra mažai, bet iš tų pavyzdžių, kurie yra buvę, tai yra įvairiausi. Žmonės šiaip konsultuojasi ir dėl to, ką daryti, kai darbo vietoje, pavyzdžiui, kažkas sužino apie asmenų seksualinę orientaciją, kad jaučia tam tikrą pasmerkimą, bet nebūtinai gali jį įrodyti, jaučia, kad žmonės vengia, pavyzdžiui, asmenų. Tai tokios pakankamai liūdnos istorijos, taip pat, kai nenori nuomoti arba kažkokių, ar tai būsto, arba ofiso netgi, arba nenori suteikti kažkokių tai paslaugų, ar prekių parduoti, ar patiria žeminimą žmonės, gaudami prekes ir paslaugas. Tai situacijų yra įvairiausio. Norėtųsi gal žmonės padrasinti, jeigu nesijaučia saugus teikti skundus, kad bent tikrai skambintų mums ir konsultuotųsi. Gal bent taip jaus, kad kažkuria prasme yra ir iš valstybės pusės institucijų, kurios supranta, ką žmonės patiria ir kad tai nėra tinkamas elgesys. Pone Simonko, šiandien yra ta diena, kai siekiam atkreipti dėmesį į tuos sunkumus, su kuriais susiduria LGBT asmenis tiek asmenime gyvenime, tiek darbe. Kokius jūs išskirtumėte didžiausius sunkumus? Galbūt visų pirma, aš noriu pasveikinti ir mūsų bendruomenę su šita diena. Ir kai ponė Birutė pradėjo kalbėti apie taip, kaip buvo, ir aš staiga prisiminiau, kad buvo 2007 metai, kai mes bandėm minėti šitą dieną ir tuo metinis meras
Juozas Imbrasas mums uždraudė minėti šitą dieną Kudirkos aikštį ir palygint su tuo, aišku, mes šiek tiek pajudėjome į priekį. Tai, o kaip mes iš tikrųjų jaučiamės, parodo ir mūsų tarptautinės organizacijos paruoštas toks vaivorykštinis žemėlapis. Čia tokia savotiška Eurovizija, kai mes matome, ko pasiekė geriausios šalės ir ką reikia dar padaryti outsideriams, sakysim, taip, tai aš matau, kad mūsų Lietuva iš 40 šalių užėmė 34 vietą. Tai aš nežinau, ar kaip vertinti, ar tai yra blogai, ar gerai. Pažiūriu aplinkui, ką mes matome, Lenkija, Baltarusija, Latvija, šiek tiek mes esam stabiliau, bet mes niekada negalim žinoti, kaip pasisuks situacija ir mes matome, kokia yra neapykantos banga, apie kurią ir Birutė minėjo, kad mes mūsų bendruomenė jaučiasi nesaugiai ir aš tikiuosiu, kad kažkada tai baigsis, bet tai, kad Lietuvai yra kur pasistengti ir mes matome, kokių namų darbų nepadarė mūsų vyriausybė ir vienas iš tokių dalykų tai yra partnerystės instituto nebuvimas ir matome, kaip sunki ir kaip jautriai reaguoja visuomenė ir mūsų bendruomenė šitos dalykus, tai aš manau, kad yra pakankamai daug namų darbų, kurie reikia padaryti mūsų šaliai. O padėti įgyvendinti šitos dalykus galėtų būti ir LGBT Europos komisijos paskelbta strategija, LGBT strategija, kurie galėtų nurodyti, kokiu keliu turėtų eiti vyriausybės ir tenka pagalėstauti, kad vyriausybė šį kartą nepaminėjo jokių priemonių skirtų specialiai LGBT bendruomeniai, ką ir sąlygojo tai, kad vargu, kad galima tikėtis didelių pokyčių iš tos vyriausybės, jeigu mes taip proaktyviai neveiksime ateitį. Pone Valentinavičiau, Birutė paminėjo atvejus, kada LGBT asmenys yra diskriminuojami labiausiai, tai yra tie atvejai, na, kai bando kažką išsinuomoti darbe, ar jeigu kažkas sužino, kaip reikėtų spręsti tą diskriminacijos problemą Lietuvoje, kuri yra? Be abejonės, kad tiek ir gerbama kontrolierė Birutė Sabatauskaitė, tiek ir gerbiamas Vladimiras Simonko paminėjo svarbiausius aspektus, apie kuriuos mes turime šiandien dieną prieš homofobiją ir transfobiją kalbėti. Nes pirmiausia, tai yra kova su neapykantos nusikaltimais, neapykantos kalba, kurios šiandien dieną matome labai daug, ypač kalbant apie keletą aspektų apie Stambulo konvencijos ratifikavimą, tai taip pat ir apie partnerystės įstatymą ir apie kitus dokumentus, kur pradėjo kalbėti viešai ši dauguma, kuriuos reikia įtvirtinti arba priimti teisės aktus arba ratifikuoti. Mes pamatėme, kokia iš tiesų situacija Lietuvoje, kad tos neapykantos homofobijos, transfobijos yra labai gausu. Ir be abejonės, kad priemonės, kad valstybė turėtų imtis tam tikrų priemonių konkrečių ne tik teisės aktais, tačiau ir supratimo didinimo priemonių, kitų socialinių priemonių, tam, kad vis dėlto visuomenė suvoktų, jog LGBT asmenis yra mūsų bendruomenės dalis. Kitas aspektas yra teisės akto, svarbiausio teisės akto šiuo metu įteisinimas, įtvirtinamas tai partnerystės įstatymo, todėl, kad pirmiausia, kas svarbiausia, tai yra būtų įtvirtinti teisėti lūkesčiai, kurie jie jau 20 metų nėra pateisinti. Tai reiškia, kad civilinėme kodekse nuostata galiojanti, jog šiuos santykius, dviejų asmenų santykius turėtų reglamentuoti specialus įstatymas, jo nėra, o tai reiškia, kad partneriai gyvenantis kartu drauge, jie
tikisi ir negali jų tų santykių tvirtinti. Kodėl tie santykiai svarbus, tai be abejonės vienas iš pavyzdžių šiandien dienai labai reikšmingas ir kai kam tapo labai grūdus, kai pavyzdžiui, partneriai vykdami į savo artimųjų laidotuves negalėjo vežti savo partnerio, kai sutuoktiniai, pavyzdžiui, galėjo vežti sutuoktinį, o partneriai šiuo metu vienalyčių ar nevienalyčių porų, bet negalėjo partnerystę sukurti ir registruoti, tai jie savo partnerio negalėjo vežtis, todėl kad įstatymas nenumato jų apsaugos ir, pavyzdžiui, teisės akte šiandien dienai galiojančiame teisės akte yra tokia diskriminatyvi nuostata. Ir kitas labai svarbus aspektas, pavyzdžiui, aš tokiais pavyzdžiais noriu parodyti, kad baudžiamajame kodekse, kai kalbama apie liūdėjimą prieš artimąjį, prieš santokinį, pavyzdžiui, gali žmogus atsisakyti liūdyti prieš santokinį asmenį, santoką sudariusi, tai pavyzdžiui, partnerystėje gyvenantis asmenis, bet neregistravę, negalėtų atsisakyti liūdyti baudžiamo proceso metu prieš savo partnerį. Ir na, dar jeigu reikėtų pavyzdžio, tai pavyzdžiui, visi keliaujame, žinoma, dabar kelionės nurimo, bet keliaujame ir važiuojant kelionės metu, santokos metu galima važiuoti su vienu draudimu kelionės, kaip partneriams, neįregistravusiams, nes negali registruoti partnerystės, reikia pirkti du kelionės draudimus. Aš manau, tie trys pavyzdžiai, jie labai labai paprasti, bet tuo pačiu parodo, kad nekalbama apie papildomas kažkokias tai teises, bet kalbama apie tas teises, kuriomis negali naudotis partnerystės, negalintis registruoti asmenis, kai tuo tarpu santokoje gyvenantis asmenis gali jomis naudotis. Pone Sabatauskaitė, jeigu mes lygintume diskriminacijos mastą Lietuvoje ir kitose vakarų šalyse, ar jis didesnis, galbūt turite tai iliustruojančių skaičių? Bet Lietuva yra viena iš šalių, kurioje diskriminacijos mastas bent pažymė asmenis vienas didžiausio, lyginant su kitomis šalimis, nebūtinai visą laiką atpažįstamumas didesnis, tai požiūris į LGBT asmenis Lietuvoje yra ganėtinai neigiamesnis negu kitose Europos Sąjungos šalyse, ką ir paminėjo ponas Vladimiras Simonko, ir ką minėjau prieš tai skaičiais dėl patiriamos diskriminacijos, o lygiai taip pat ir neapykantos kurstimo. Reikia pažymėti, kad neapykantos kurstimas patenka į čia baudžiamosios teisės sritis, tai nelygių galimybių kontrolieriaus kompetencija. Vis dėlto reikia pažymėti, kad galbūt trūksta tokių valstybinio lygio priemonių ir akivaizdu, kad tose šalyse, kuriuose nėra teisinio reglamentavimo apsaugančio tos pačios lyties asmenų šeimos santykius, ten ir diskriminacijos yra daugiau ir yra ta koreliacija ganėtinai tiesioginė ir lygiai taip pat dažnai minimas toks argumentas, kad visuomenė galbūt tam dar nepasiruošusi arba visuomenė nebūtinai sutinka, bet taip pat, ką iliustruoja kitų šalių skaičiai, kad nuo to laiko, kai yra priimamas kažkoks teisės aktas, žmonės kadangi supranta, kad niekas nepasikeitė ir jokios grėsmės kitoms šeimoms iš tikrųjų nekilo, tai žmonės kažkaip tada turbūt nusiramina ir tas priėmimas ir tos diskriminacijos paplitimas yra tada gerokai mažesnis. Pone Simonko, pabaigai labai trumpai. Kaip manot, ko reikia, kad tos tolerancijos mūsų šalyje būtų daugiau ir kad na, kitais metais ar dar kitais metais jūs minėtumėt visai kitus skaičius? Manau, ko man trūksta, tai atsakomybės ir politinės valios mūsų politikų, kurie galėtų šitą kelią ir mūsų gyvenimą palengvinti. Ir tai nieko nekainuoja mūsų valstybei. Ir mes būtume pakankamai neblogai atrodę Europos Sąjungos kontekste, bet jeigu mes pasiduosim tokiems homofobiniams replikoms ir tam nepakantumui, mūsų bendruomenė iš tikrųjų vėl užsidarys savyje ir mes grįšim į tuos
senus laikus, kai niekas negalėjo prisipažinti ir gyventi atvirai, laisvai ir būti visaverčių, jaustis visaverčių piliečių. Dėkui Jums už pokalbį, už Jūsų įžvalgas. Primenu, kad laidoje dalyvavo lygių galimybių kontrolierė Birutė Sabatauskaitė, Lietuvos gėjų lygos vadovas Vladimiras Simonko ir Lietuvos Seimo kontrolierių įstaigos žmogaus teisių biuro vadovas Vytautas Valentinavičius. Šiandien tiek, laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Svarbus kiekvienas. Laidą Svarbus kiekvienas pristato Seimo kontrolierių įstaiga Jungtinėse Tautose akredituota kaip nacionalinė žmogaus teisių institucija.